Kodėl vieni žmonės vaikšto sveiki kaip ridikai, o kiti neišbrenda iš lygų, nors atrodytų visi gyvena panašiomis sąlygomis. Paslaptis viena – imunitetas. Medikai nuolat primena, kad didžiausia dėmesį į savo sveikatą ir organizmo būklę reikia atkreipti, kai žmogus dar neserga, ir pasirūpinti savo imunitetu. Visų pirma, jo įgyjimu, antra, grūdinimu ir stiprinimu. Tokį, kokį mes jį išugdom nuo vaikystės, tokį, kokį mes jį įgyjam, tai nuo to ir priklauso mūsų sergamumas. Be jokios abejonės, imlumas infekcijom, jisai žmonių yra praktiškai visuotinis. Ir kartais, kai tas imunitetas susilpnėja dėl tam tikrų virusinių ligų, tai galima palyginti su, tarkim, karu, ne, kai pradeda daug virusų atakuoti vienu metu ir imuninis atsakas, imuninė sistema, jinai nespėja sureaguoti į viską. Bet yra žmonių, kurių imunitetas yra stiprus, jie išugdė jį tokį, kad jie yra atsparesni negu kiti žmonės. Imuniteto stiprinimas yra kompleksinis. Visų pirma, tai ir nuolatinis buvimas ore, aktyvus gyvenimo būdas, pilnavertė mityba. Kas nemažiau svarbu, tai miegas, poilsis ir tas darbo režimas, kur žmogus nesusiduria su dideliu stresu, nes didelis stresas lygiai taip pat mažina imunitetą ir gan stipriai. Kaip bebūtų keista, bet tai turi įtakos, nes imunitete dalyvauja ne tik imuninės ląstelės ar imuno tie antikūnai, taip vadinami liaudiškai, bet ir centrinė nervų sistema irgi savo vienu iš kelių skatina arba slopina imuninio atsako formavimą. Susilpnėjus imunitetui žmogus gali įsisukti į tikrą ligų maratoną, o dažnai kamuojančios peršalimo lygos lengviausia tokio sutrikimo pasekmė. Imuninė sistema dirba nuolat. Atpažįsta ne tik tai mums kenksmingus mikroorganizmus, bet ir pakitusias ląsteles, kurias naikina. Dėl to sutrikus imuniniai sistemai vystosi lėtinės lygos. Aišku, terminalinėje stadijoje onkologinės lygos. Visa tai yra susiję su mūsų imuninė sistema. Siekiant pasirūpinti savo sveikata ir užbėgti lygai už akių arba palengvinti kovą su tam tikrais susirgimais, specialistai siūlo išbandyti natūralias imunitetą stiprinančias priemones. Šiuo metu laiku labai svarbu mums stipri imuninė sistema ir jai pagelbėti gali naujas maisto papildas Imunit. Noriu atkreipti dėmesį, kad Imunit yra sudėtinis maisto papildas, tai yra ekstraktų mišinys. Tai jo sudėtyje yra šitakį grybų ekstraktas, bičių pikis kaip natūralus antibiotikas, peruvinių pipirinių milteliai, siauralapių ežiuolių ekstraktas, rausvųjų radijolių ekstraktas, vitaminas C ir reiši grybų ekstraktas. Būtent dviejų grybų, šitakį ir reiši ekstraktai, imunit papildą daro išskirtinį ir patrauklų onkologiniams ligoniams, siekiantiems sustiprinti tradicinio gydymo efektą ar lengviau atsigauti po agresyvių procedūrų. Labiau norėčiau akcentuoti gal mažiau žinomą šitakį grybų ekstraktą kaip labai vertingų medžiagų šaltinį turinti 8 amino rūgštis, ergosterolio, proteino ir vitamino B6. Šitakį grybų ekstraktas padeda mažinti cholesterolio kiekį, padeda reguliuoti, mažinti kraujo spaudimą, reguliuoti cukraus kiekį, padeda aktyvinti imuninę sistemą, ypač naudinga onkologinių susirgimo atveju, taip pat padeda pagerinti būklę po chemoterapinio ar radiologinių gydymo. Ką dabar galima būtų pasakyti apie tokių grybų poveikį ir kas jau žinoma moksle? Visų pirma, tai reikia atkreipti dėmesį, kad jie pagrindiniai komponentai grybų, tai yra beta-gliukanai, kuriuos stimuliuoja T limfocitus, B limfocitus, o tai yra tie limfocitai, kurie kovoja visų pirma su infekcija ir kovoja su netgi vėžinėmis ląstelėmis. Nuo jų budrumo labai priklauso, ar organizmas atpažįsta vėžinę ląstelę, ar tiesiog jinai paprasčiausiai nepriimama kaip svetimkūnis, o to pasekoje tada vėžinės ląstelės dauginasi ir nekontroliuojamas tas dauginimas priveda prie labai nesėkmingų, kaip sakant, gydymo paskui pastangų.
Ispanijoje sukurtas maisto papildas Immunit medikų ir žmonių vertinamas ne tik dėl natūralios ir unikalios sudėties, bet ir dėl plataus veikimo. Sudėtyje taip pat yra ir visiems žinoma ežiuolė, kuri padeda žmogaus imuninėms ląstelėms savo jėgomis kovoti su bakterijomis ir virusais. Padeda malšinti uždegiminius procesus, naikinti virusus, grybelius, veikia kaip stiprus antioksidantas. Taip pat padeda sumažinti infekcinės lygos trukmę, stiprumą ir efektyviai įveikia uždegiminius procesus. Unikalus tuo, kad veikia į visas imuninės sistemos ląsteles ir jas aktyvuoja. Taigi Immunit puikiai tinka infekcinių, virusinių lygų gydymui ir profilaktikai, taip pat atsistatymui po sunkių lygų, po agresyvaus gydymo. Šį maisto papildą saugu vartoti ir vaikams, ir suaugusiems. Rekomenduojama paros dozė vaikams pusė buteliuko ekstraktų, o suaugusiems reikėtų išgerti vieną buteliuką per dieną. Šį maisto papildą geriausiai vartoti ryte ir nevalgius, kad organizmas maksimaliai įsisavintų veikliasias medžiagas, užgeriant vandeniu arba arbata. Prieš vartojimą buteliuką reikėtų suplakti. Stipri imuninė sistema – patikimiausia organizmo apsauga nuo tykančių ligų. Nepamirškite, kad norint gyventi sveikai, svarbi įvairi ir subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas.